lėkiam pasimti savo klijuko. Drikst! Drikst! O čia tai pasipuoši namą. Kas? Kas nuskėlė taip skaudžiai? Nu tikrai derinsis prie... Trys nušėta amą! Sveikučiai. Labas. Penktadienis. Važiuojam gal priekabos pasimti, gal klijų nusipirkt lokeliam. Gal impregnanto stalviršiui. Nes kodėl gal, nes nežinoma ar bus vadybininkai tiek vienur, tiek kitur. Ir penktadienisgi, vien dėl to. Minus 4 laipsniai, gražus oras, saulėta. O nuo rytojaus praneš vien pliusus. Vien pliusus. Aš tikiuos, kad išsipildys tai. Aš noriu pirmą blokelį padėti. Labai laukiu pirmąją blokelį. O kai jau pirmą padėsim, tai jau... Jau bus pradžia. Jau nebeidau bus. Vilė, ką tik tokia nustebus. Į šitą degalinę vežu iš to pačio Arleano. Tu man nužnešiai į kokį vaiką, kai kad aš pasakau viską atstukačiai. Nu taip, atstukačiai. Pasiėmiau frezikę ir, ką žinau, turėjom priekabą pasimti, bet nežinau, ar šiandien klijų pirksiu. Tai važiuojam, pasimsim bent jau stalviršio medžiagos ir durelės. Plokštas. Aha. Ai, dar gal šitų rankenėlių paieškosim, ne? Arba gal vieną pasimt, nes manau visai gerai atrodytų. Na, pamatysim. Kur nužiūrėjau. Nu va, jau su lapu. Gavau dvi sąskaitas, sakė. Vieną sandėlį palikti, kitą... Sau. Sau. Viliai palikti. Atrodo karėdė. Aš irgi gavau, kad aš važiuoju, bet aš stoviu vietoj. Lėkiam pasimt savo klijuko. Ir pasiskolinom priekabą, kur dvi ašė, kur galima vežti toną 200, man rods. Tai, o mum tik tonas reikės. Galėjom, aišku, su savo priekabike, bet lemba, turi jį susidaryti. Tai, aišku, grįžti vis tiek reikės atiduoti priekabą. Ir gausis tie patys duriais, duvažiavimai. Bet nereiks krovinėtis. Aha. Nes čia dabar reiktų tada su rankom, o aš tikiuos, kad dabar įkrausiu šakėm. A, jau tipo ir laukia tavęs. Ne, nelaukia. Bet kaip barška. Labai nelygo. Žiauriai nelygo. Bet... Tai va, jeigu kažkam klijų reikės, bent jau geresnė kaina. Aišku, čia nuo jūsų priklausys, kiek išsiderėsit. Ne, nu. Tai? Ir nuo partijos atvežtos turbūt. Ai, nu jo. Ir nuo partijos atvežtos, tai... Nepamirškit paminėti Roberto. Statybą pigiau. Statybą pigiau. Tikiuosi, jie nežiūri mūsų. Nespėjau nufilmuoti, kaip krovę, sėdėm nuo dviesam, aš dajau čia jau. Taip, taip tyliai privažiavau, tik mašina viškas vidėja ir viskas. Įmėti. Na, aš tik skubinos filmuoti ir nieko. Tik tai, žinai, mes pasimėm visą padėklą, tai turėsim dabar visą žiemą mūryti. A, ne? Jo. Jo. Tu pažiūrėk, Vilė, spaudai gazą darbą, su visą toną ein, kaip... Dar ir stumi priekį. Nu, dar ir stumi priekį. Bet sakau, įsibėgėti tai lengva, o kai sustoti reikia. Ne, šį priekavai stabdžiai yra, tai nėra tai baisiai stabdyti. A, ir... O kaip jaučiš, kaip prisegi su tuo? Ten yra toks šiknojai stumoklis, kur stumės ir stabdžiai pradeda veikti. A. Tai va, ir vėl kažkas rašys. Robertai, bet tu vėl su bimbalu tampai svorius. Bet tu tam kablys ir skirts. A. Kad jį naudot, kad neužudytų tą galvutę. Nu nieko, po 5 metų iš salono jokių tempimų. Tada kaip tik turės atitampyti tiek, kad atsipirktų iš salono. Tuos 5 metus tiek troščiau, kad... Nu taip, ir iškart pardavė. Iš po vėmimo aš nei karto negeriau kavos, o Vileksa užsikabliavo. Dabar mes apsikeitėm scenarijais, tai
Bet džiaugiuosi. Nebėra to tokių, nebėra tokių kalniukų linksmųjų, nes išgeria tos kavos, o belia kaip ten, po to žiūri duobė emocinė. Tai taip ramiau gyvenime. Tai kai storumo ąžuolas čia auga šalia centriuke, realiai visą langą užima. Prie gėrus dabar galės neštus maišiukus. Kiek jų čia 40 yra tik tais. Pasiėmėm iškart visą kiekį klijų, kad nereiktų po vieną maišiuką važiuoti parduotuvę ir galėtumėm klijuoti. Vairuoja, ne? Ką? Da, pati pasigarsina. Jėrulė tokia. Drygst! Drygst! Prie obalių sakai, ne? Jo. Vargšt. Taip neįsišlavėm. Tai realiai mes mūrysim 40 dienų, nes yra 40 maišų. Ir kiekvieną dieną reiks į statybas pasimt maišą iš šitą rūsę ir važiuoti į statybas 40 dienų. Tai čia realiai iki Liepos mėnesį mūrysim sienas. Šiaip po savo pusę sunešiu. Visas aš dulkinau, sakiau, su švariais drabužiais, niekas čia taip, žinai. Bet gerai, kad persirengiu, pirmą kartą gyvenime persirengiu kažką darydams. 21 minutė. Tai vienas maišas per 30 sekundžių. Bet tokį apšilimą padariau. Kol aš sunešiau šituos klijus. Melisa spėjo su draugė pačiažinėti. Taip? Jo, tas tiek išragaut. Tikiuos ne geltona? Ne. Turi dvi baimės, kad klijai iš obolių iščiulps drėgmę. Nu, bet tas išsprendžiamo. Reik plevelę tiesiog užtenkti ir viskas ir neiščiulps. Aha. Ir... Pala, sakiau, klijai iš obolių ar oboliai iš klijų? Nu, nesvarbu. Kažkuris iš kažkurio, kad drėgmės neiščiulptų. Aha. Ir kita baimė yra, sakė, kažkada buvo rūsi prieš 2 ar 3 metus užpylę. Lemba jau užpiltų. Pakėts klijam būtų ir minus keli šimtų eurų būtų. Tai nežinau, nežinau. Tikiuos to nebus. Nu, gal pasimokė? Aš tikiuos. Tai, kad greičiau juos sumūrysim, nei užpils rūsį. Aha. Nu, turim 40 dienų sumūryt. Tai... 40 plusiškų dienų. Jo, reiks 40 plusiškų dienų. Tai sakau, iki Liepos mėnesio turėtum sienas pabaigti. A, ne taip. Aha. Kiek įmanoma kažkai blokelius mūryt per dieną? Paletėm arba kubais? No, tai pasinecimene. Pas mane tokių specialistų yra, tai parašykit, kiek į dieną sumūryja. Pasakys, ką visą namą per dieną sumūryja. Ne. Aš manau, per kokias 3 savaitės, tai čia gautas 21 dieną, tai gaunas kokie 2 padėklus per dieną. Vienam pačiam įmanoma, be pagalbinę. Nes pagalbinę neturėsiu, viens pats. Na tai, žiūrės, bet per 21 turbūt pliusinę dieną. Na vis tiek, jam dienų gausit kaip nieką. Matai, mum betoną veš. Tai jau nebereik. Reiktų biškį kokį karučią. O kur dėtume? Pirmą eilę vis tiek reiks išsilykinti ant betoną, ne ant klijų. A. Tai... Šiaip, blemba, kai uždusau. Nes kažkas būtent tada, kai pradėjau nešti, pečių užkūrė. Ir taip uždūmina, bet ten pečių užkūrė su kažkoje spinta arba lova. Bet dar senovinė lova, nes tas kvaps toks buvo. Tokios senos lovos. Bet gal ir spintos, galiu klysti. Nu, neįsitikim. Bet nepatika. Lemba, tai plaučiam blogą paliką, nes, nu, realiai aš ten bėgiojau, kardijo gaunas toks ant kvepavimo, o čia dar... Dūminėškė paleida. Tai vat, man kokybiškų malkų kvapas patinka iš kamino. Bet spintų kvapas neperneš. O padangų tai iš vis. Važiuojam rankinėlių ieškoti. Pradžiai priekabą atiduosim, o tada rankinėlę. Taip, būtent. Priekabą reikia, kad nesivilkti iš paskainai. Jinai sveria biškė tuščia. Nu, ne na, mūsų anos, tai net nesijaučia ten yra. Tai šiaip maišos. Reikia ieškoti visą laiką dviejų vietų. Būtent dvigubas vietas. Ir šiandien toks ginčas įvyka dėl rankenėlių. Žiūri... Praeitas į kairuodžiau, aš tau jas maieką dėl jų nesakė.
Nes aš nutilėjau ir galvojau, kad praeis, praslys, bet nepraslyda. O man nepatika, ką Robert rodė, tai Pinterest, tai susiradau kitą visai. Bet ten anos gražės, kur susiradai. Nu, taip pat tos man irgi patinka. Nu, tai gerai, kad radom kompromisą. Kompromisas. Už rankinėlės turbūt kai 105 eurų sumokėti. Ne, būtų jau tiek sumokėję. Ne, aš apie dabartinę skradai. Ne. Čia kompromisas. Ne, tiek kainuojas. Ką žinau, kuradai. Neradau. Neradai? Neradau pirkt, radau tik tai. Per Google susirašt. Nerodo. Nerodo? Nerodo tik taip šiaip. What? What? Su tais šiaip. Tai va, gerai tas Instagrams, padarėm apklausą ir iš karto į mano pusę. Mano rankinėlės simpatiškesnės. Pusė ant pusės. Lygiai? Buvo, kai žiūrėjau. Patikrink. Nu gerai, tu laimi. Tava 64 balsavo, už mani kem 9. Tai va, 12 balsų daugiau net. Įsivaizdai, net ne pusę, o viršį. Tai čia realiai 60%, ne? Ne, apie 7. Tai va, beveik 7%. Sakau, kad vis tiek simpatiškesnės. Bet irgi nesimpatiškas. Ne, nėra tokių, kur norėčiau, bet... Va, norėčiau tų, kur rodytų. Galėtum parodyti čia. Nu, galiu parodyti Instagramą, ką aš taip priodėjau. Kažkas sakė, į Instagramą neįsiu vien dėl to, kad... Po 4 dienų nebeįdomu va žiūrėti, tai būtent ir neikit, parodysim va ir čia, kokias tas rankinėlės. Nu va tokias va, ateik iš ranką ir nebeišlend ranką prieš tai. Būtent. Švaigždė! Šiaip labai arti. Sveikučiai. Vėlė kažkaip filmuoja keistai. Ne, žiūri, paspaudžiu visus. Tai mūsų turinys dar tęsis iki tol, kol sienos mūrysim, stogą darysim ir langus dėsim. Ir daugiau baigsis finansai. Ir ką tada darysim? Nebefilmuosim. Jo. Jo. Gražus tie mūsų Šiauliai. Wow. Iš tikrųjų, daug lempučių labai gražu. Važiuojam rankenėlio. Rimtai, rankenėlio. Ot kalėdiškai. Su Robertu šeimyną esam susitarę, kad per kūčias dalyvausim visi kartu ir po dovanikę turėsim. Ir ten žaidimų būdu, kažkaip ten taralele. Bet neturiu nei aš dovanikės, nei Robertu dovanikės. Bet Robertas net negalvos, tai tik aš galvoju. Ir aš nežinau, ką... Mano smegenis dabar yra ties hidroizoliacijom visokiom pamatų blokeliais ir klyjais. Kokiais tu metais pradėsi jūs šventas? Nežinau, man to šventas... Dabar, kiek čia liko? 10 dienų? Iki kalėdų? 9 padauts. Man toks jausmas, kad jos, ta prasme, ką tik rugsėjais buvo. Ir jau kalėdas. Jau. Ta prasme. Nu, kai kiti, oi, kada tas kalėdas? Nežinau. Gal kai vaiks būdavau, laukdavau iki kokių 8 metų. Jis sugadina viską. Kol nesužinojau, kad kalėdų senė nėra. Maras, kad 8 metų aš tik sužinojau. Tai štai, kiek Melisa nors įmėgų, vis ką girš. Ai, nu jo. O Vilė sakė, tik tais 5 metų sužinoja. Ne, žinau, kada sužinojau. Gal niekados ir netikėjau. Aš pilnai tikėjau, visiškai tikėjau. Kol nepamačiau, kad tėvai spintoj tas pačias dovanas slėpė. O Vilė dar žino apie kažkokius dantukų fėjas, blemba. Iš tokių net negirdėjęs. Niks mums centų nedėdavo. Man irgi ne, bet iš filmų. O dabar, blemba, ai, čia yra augė vaikų žiūrinčių ir po to nebetikės nei senelių, nei dantukų fėjom. A ne? Tai vat, nebešnekėk patema. Gerai. Yra dantukų fėjas, taip. Jie yra tėvai, kurie padėt euriuką. O gal jums 100 kokį padėt vietoj dantuką. Aš mėlisai tokio šūtai smegenis nekišiu. Visai stebuklą nenori kišti. Nu, blemba. Aš užaugau be dantukų fėjų. Tai ir esi toks mėmė. Tai gerai, toks... Aš nepiks. Nelaimings. Laimings. Stebuklais netikintis. Aš kitokiais stebuklais tikiu. Kokiais? Aš tokiais stebuklais tikiu, paži, jeigu dirbsi ir daug darysi, tai namus turėsi ir naujus ir gražius. Bet jeigu lovai gulėsi ir smaukysi, tai nieko neturėsi. Čia yra stebuklas. Beveik gražiai pašnekėjai. Be jokiais mažos lietuviškai žodžiais.
su tais vaukvilais. O čia reikėja. Nu gerai, viskas, iškirpsiu šit. O, čia snakai sakau iškvipa. Na ką, sveikučiai. Nuvarėm, aš nusipirkau prie šaltinio priedo klijams ir betonui. Ir dar durelės. Kaip sė, ten yra skilė vonioj, tai prieiti prie kolektoriaus, gal korektoriaus, nežinau kaip jis vadinas, ir turim rankenėlę. Jeigu mes ją praplėšim, jos gražinti nebegalės. Ką darom? O kaip kitai patikrisim? Nu, kaip kitai patikrisim. Labai buvo, nes jis išpakuota labai daug. Labai daug išpakuota. Iš vidaus jie išpakuota. Jo, ir nusipirkom labiausiai patikusią, tą tokį vidurinį variantą, kur abiema, ne? Taip. Ir kas parduotuvėje statybinių medžiagų per keptą duoną? Jo. Bet su kiek... Česnaksiu atsiduot. Bet kiek daug česnako einu savo. Gerš trinėjas buvo. Gerai užtrynė. Bet kepėjas turlėjus per daug per kepiną. Ne, čia man rodos nuo stovėjimą jinai iškepė ir sudžiuo. O čia tai pasipuošė namą. Nu, jeigu ką šitas randasi Kužių miestelėje. Kužių namelyje. Aina savo. Na, tai jo. Visas nams. Gražu. Visas kiems. Gražu. Sugalvojam užsukti, pažiūrėti rankenėlio. Nu, neturėjom žmonių ką veikti iš tikrųjų. Dėl rankenėlės važiuoti dabar čia. Kaim. O jei rimtai, tai pakeliui buvo visiškai ir sumasta. O ir šiaip Vilė, nežinau, jau senai bebuvo molinukė. Nu, nematė dar pridarytų mano nesąmonių. Nu, savaitė nebuvo įgė. Gerai atrodo. Gerai? Aha. Patinka? Dar realiau, geriau. Ai, geriau net? Aha. Tai tu net nematėjai visą išklijuotą rezultatą tuo, ne? Ir dar tos skėlės nematėjai. Kas? Kas du skėlė taip skaudžiai? Čia demiklinis broks. A patinktas skėlė? Aino. Dai, čia reik. Ne, užteks, aš jau bliamba 3 valandas su jie vargau. Na, tada, tada. Bliamba, man patink, žinok. Nu labai. Na? Nu gerai. Iš tikrųjų, važiuosim pirkti daugiau. Nu. Eina, šikt. Čia laimė šokis? Nu tikrai derinsis prie šitų, va. Prie kraniukų spalvos. Nu biškai gal tam sėsnė, bet vis tiek. Daugmaž panašiai. Tai va, rankenas jau turim. Ai, nu, biškai kitokia. Nėra. Tu pilnu šveistą. Na. Atrodo. Vakar žadėjom, šiandien atsivežėm prie bažny eglės, va. Nu, kadangi Šiauliuose nepasivaikštom, tai čia bent pasivaikščiasim. Melisa po savaitės laiko rado savo pašę molinukę. Aš ieškojau, neradau jos. Taip. Einam, einam, einam. Vau. Jo. Melisa, nu eik. Duok, aš palaikysiu. Na, eik, Melisa. Na, ai, dar duok, palaikysiu. Va, žiūrėk, dar. Nu, tai gal dabar jau pašnekėsim, ką? Čia atiduok meškiuką man. Trys nušėta, aba! Aš paimsiu. Vienas, du. Nu, pažiūrėsim, ar nukris vėl. Ak, tu gudruolė, ne, gal mamai atiduosi, kad nebe nukristų jau. Bet seneliai saldainių nebuvo gaila, je. Visos kišenės prikiša, ne? Ką, Melisa? Bet kaip su saldainiais gali greit prisivilioti? Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Paspauskite.